Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Lietuvoje, besitęsiant karantinui, bažnyčios atnaujina pamaldas. Pasiklausykime prezidento patarėjo Simono Krėpštos pozicijos apie tai, taip pat Vilniaus universiteto profesoriaus Vytauto Mizaro. Ir po to šią temą, kaip ir kitas Lietuvos aktualijas, aptarsime su komunikacijos konsultantu Linu Kontrimu. Visų pirma, norime padėkoti bažnyčios bendruomeniai už taikytus apribojimus šventiniu laikotarpiu ir nevykdytas pamaldas. Na, antras svarbus dalykas, kad šiuo atveju be abejo ir kaip ir kitais atvejais būtina laikytis nustatytų karantino reikalavimų. Na, ir tas planuojamas pokytis nuo kitos savaitės, jisai yra leidžiamas pagal vyriausybės nustatytus karantino reikalavimus. Na ir trečias dalykas, vėlgi toksai bendresnis, turbūt svarbu atkreipti dėmesį, kad žmonės einantis į tam tikras įstaigas, ar tai būtų bažnyčios, ar parduotuvės, ar kitas, visų pirma turi įvertinti riziką, asmeninę riziką ir priimti tikrai pamatuotą sprendimą. Religinių apeigų tvarką nustato atskiras specialus punktas vyriausybės galiojančiame karantino priemonių nutarime, ir kuris būtent ir numato rekomendaciją, kad mišios gali vykti arba nuotoliu, arba taip, kaip jos planuojama vyks nuo kitos savaitės. Jeigu žiūrėtume grinai teisinio reguliavimo prasme, tai tokį sprendimą jie gali priimti savarankiškai, nes dabartinis karantino reguliavimas turi rekomendaciją susilaikyti nuo įprastų religinių apeigų atlikimo, bet neįtvirtina kokio nors privalomo draudimo. Kita vertus, naudojantis šią laisvę, kurią iš tikrųjų garantuoja konstitucija ir netgi katalikų bažnyčios požiūriu atskira tarptautinė sutartis tarp Lietuvos Respublikos ir Šventojo Sosto, bet naudojantis laisvę reikia atsakingai naudotis ją. Ir kaip ir kiekviena laisvė, ir šita laisvė gali būti ribojama. Tai šiandieną pasaulietinė teisė šitos laisvės nėra apribojusi, kaip nustatyta konstitucijoje, bet manau, kad priimant savarankiškai bažnyčios rėmuose tokį sprendimą, turi būti labai atsakingai įvertinama, ar tai tikrai atitinka žmonių interesus, ar tai apsaugos tinkamai žmonių sveikatą. Pandemijos laikotarpiu, ypatingai tokiai kritiškai situacijai esant, kokia yra dabar šiandieną. Ir man atrodo, bent jau aš kaip žmogus vertinčiau, kad kažin ar yra labai tinkamai įvertintas toks sprendimas ir ar jis yra pamatuotai atsakingas. Prezumuočiau, kad jie įvertino visą situaciją, įvertino, ar tikrai bus galima užtikrinti saugumą religinėse apeigose. Na, bet kita vertus abejonių kyla, o kodėl, na, kuo tada šita situacija galėtų būti skirtinga nuo, pavyzdžiui, kino salėse arba teatruose, irgi galima ribotą žmonių skaičių leisti 10 kvadratinių metrų skirti ir sėdėti su kaukėmis. Tęsame laidą ir šią temą kalbamės su komunikacijos konsultantu Linu Kontrimu. Pone Kontrimai, gerą dieną. Labą dieną. Kaip jūs vertinat bažnyčios šitą žingsnį atnaujinti pamaldas, dar besitęsiant kol kas karantino ribojimams? Galima suprasti, kad yra tokia užslėpta žinutė. Jokios kitos įtemptos ar ten karinės padėties nebebus, kad karantinas slūgsta. Ir tam tikros veiklos lygiai grečiai su bažnyčios atnaujinomis pamaldomis prasidės ir kitur. Aš taip suprasčiau, nes lygiai taip pat mes girdėjome ir apie muziejų, kinoteatro ir kitas veiklas. Juk klausimas yra matyti nuo pat pandemijos pradžios. Kitas, ne tiek, ar mes galime kažką daryti ar negalime, bet kaip. Ir va čia dabar aš neįsivaizduoju, ar bažnyčia yra pasiruošusi suvaldyti visą srautą, nežinau, koks jis bus, bet didžiosiuose miestuose arba pagrindiniuose šalies miestuose tikriausiai bus visai nemažas. Tikinčių žmonių Lietuvoje yra labai daug ir aš dabar įsivaizduoju, pavyzdžiui, tarkime, bedu į kokią naują Akmenę, ar ne, kurioje jau ilgas laikas nebuvo pamaldų. Ir ten žmonės, va dabar atsidarius kitą savaitę, plūstels. Tai ar
yra logistika sudėliota. Taip kaip mes, pavyzdžiui, matome sutvarkytą logistiką įeinant į muziejus arba net ir tas pačias garsiasias bažnyčias vakarų Europoje, kur yra įleidžiami ribojami srautai, sėdėjimas yra dozuojamas, net nesvarbu, ar pandemija ar pandemija. Taigi klausimas yra toks, ar jie yra pasiruošę tam, ar yra kitų sumetimų. Bet sakau, mes nuskaitykime tai dvejopai. Niekas neatšaukia nuo būtinybės mums patiems saugotis, anaip tol. Tai yra dar didesnis signalas, kad jeigu prasideda tam tikros veiklos, mes privalome išlikti labai budrus. Bažnyčios tai yra toks daugiau mažiau savarankiškas sprendimas, aišku, tai anksčiau nustatyta vyriausybės tvarka leidžia daryti, ar bažnyčios įvaizdžiui kaip nors atsilieps toks gestas? Na, bažnyčia kelių tūkstančių metų senumo institucija dėl tokių žingsnių, manau, kad didelių įtrukimų savo įvaizdžio portrete neturės. Nes sugebės, aišku, ir paaiškinti, ir aš manau, kad netgi imsis labai stipriai kontrolės, bet aš čia spėju. Bet klausimas yra kitas. Jeigu bažnyčia sugeba padaryti tokį, na, aš nežinau, ar spaudimą, ar ėjimą, kurio rezultatas yra atverimai, subatyt prisimamą atsakomybę, ką daro kitos mūsų struktūros, pavyzdžiui, verslo asociacijos, ką jos siūlo ir kaip jos siūlo keisti dabartinę padėtį, kad irgi būtų galima atsiverti. Ir va tada mes galėtume pamatyti lindami, ar yra išimtis, ar yra vieni privilegijuoti, kiti ne, ar vis dėlto tai yra kažkaip tai kontroliuojama šita eiga. Taigi tas jūsų klausimas vis dėlto yra signalas į ne į vieną pusę. Tai yra ne tik tai apie įvaizdį, bet ir apie gebėjimą daryti įtaką valstybei, valstybėje priimamiems sprendimams ir prisiimti atsakomybę už šitų sprendimų įgyvendinimą. Na, kol kas atrodo, kad pagal dabar galiojančią vyriausybės tvarką išimti turi tik tai bažnyčią spręsti dėl pamaldų organizavimo ir jų atverimo visuomenė. Jeigu tai yra vienintelė išimtis, atrodo, kad taip ir yra daugiau mažiau. Ką tai sako? Na, tai sako, kad vis dėlto Lietuva yra stipriai katalikiškas kraštas. Ir kad jokia čia nepaslaptis, kad rinkimai nepraeina be bažnyčios paramos vienokio moralinės ar kažkokios kitokios. Na, ir tai nėra nieko naujo. Mūsų valstybė kūrėsi stipriai veikiama katalikų bažnyčios. Turiu galvoj, 17 praeito amžiaus metus. Galė ir atkuriamajame Seime buvo vienas iš bažnyčios atstovų. Tai priimkim tą kaip faktą. Ir nepaisant to, kad daliai žmonių tai bus didelis nepasitenkinimas ir šokas, bet yra kaip yra. Dabar mes matome tam tikrą tranzitinį laikotarpį, kada į politiką ateina jau naujoji karta, kuri gal yra daugiau sekularizuota. Katalikų bažnyčia gal jie tiek neturės įtakos, gal jie pradės dialogą su tais institutais, kurie laikė Lietuvą iki šiol. Nežinia, kuo tai baigsis, bet šiai dienai mes turime priimti faktą, kad bažnyčia stipriai daro įtaką mūsų valstybės turiniui. Galbūt bažnyčios apribojimas vienu ar kitu klausimu, ar štai šiuo konkrečiu klausimu, būtų reikšmingas ir konstitucinis precedentas, kalbant apie bažnyčios nepriklausomumą. Konstitucija yra parašiusi, kad pas mus bažnyčia yra atskirta nuo valstybės, bet tai yra viena dalis reikalo, o antra dalis reikalo yra papračiai, tradicijos ir vertybės tam tikros, moralė, kuri yra susiformavusi, veikiančioji ta moralė. Ir nežinau, ar tai bus akstinas dabar apsvarstyti dar kokius nors konstitucinius sprendimus, na, bet faktas, kad debatai ir diskusija šio klausimu tikrai užvirs, nes nemanau, kad ta bendruomenė, Lietuvos bendruomenė, kuri yra
ne tiek įsitraukusi į bažnyčios veiklą, kad ji šitą klausimą paliks taip lengvai. Pandemijos tema iš principo dar mus veiks ilgus metus. Tai ir kas kaip elgiasi per šitą pirmąją, antrąją bangą, dar nežinia, kiek mes jų turėsime ir kokių. Manau, kad na, tai bus stipriai reflektuojama ir bus daromos tam tikros išvados. Dėl to, žiūrėkime, bažnyčia pasirinko tokį kelią, jie turi galę tą padaryti, žiūrėkime, kaip jiems seksis. Jeigu jie suvadybins viską gerai, ir kas dabar reikia stebėti. Jeigu jie suvadybins viską gerai, tai mes, kaip ir minėjau savo atsakymo pradžioje, galime matyti, kad tai yra signalas, jog pandemija iš tikrųjų slūksta. Yra čia iš esmės du variantai, arba geras suvadybinimas, arba atveju protrūkis bažnyčiose. Antruoju atveju, kas tada? Na, bijau, kad antruoju atveju mes turėsime iš tikrųjų tada institucinės krizės ir tada man atrodo, kad sprendimai bus nevienareikšmiški. Antras dalykas, kad na, vis dėlto bus žmonių, kurie sakys, kad tokia dievo valia ir pandemijos protrūkiai iš tikrųjų, kadangi lieka neištirti, jie visada išlieka toj zonoj, toj teritorijoje diskusijų, kur jų kilimas yra kvestionuojamas. Ar tai yra žmogaus veiklos pasekmės, ar vis dėlto aukštesnių jėgų įsikišimas. Tai mes taip ir pamatysime. Bet aš suprantu ir jūsų klausimą. Manau, kad protrūkio atveju bažnyčiai tada teks prisiimti labai rimta atsakomybė ir paskatins tai tikriausiai tam tikras reformas ir pačioj bažnyčiai. Sutikime, kad Lietuvos bažnyčia, lyginant su kai kuriomis vagarietiškomis ir netgi su popiežiaus kai kuriuo elgesiu, yra pakankamai ortodoksiška. Ir čia mes turime iš tikrųjų reikalą su pokyčiais. Pokyčiais, kuriuos jau signalizuoja ir besikeičianti nauja kunigų karta. Žiūrėkime, kaip kalba buvę hierarchai, kaip kalba dabar atėję į bažnyčios hierarchiją žmonės arba naujieji tie kunigai. Jų retorika visai skiriasi, nepaisant to, kad jie visi turi tą patį tikslą. Tačiau čia mes galime pamatyti irgi tam tikrų reformų pasekmes. Paminėjot institucijas prieš tai, tai pereikim prie tokių institucinių krizių, kurias turim Lietuvoje, arba bent jau iliustratyvių pavyzdžių, kurie leistų galvoti galbūt apie kokias nors institucinės problemas ir pradėkim nuo Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Tarsi buvo signalų ir vasarą, kad ne viskas ten yra gerai, bet galų gale sulaukėm valdžių pasikeitimo ir tuomet ir buvusi valdžia ir esama kaltina Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą dėl neefektyvumo. Kaip Lietuvoje mes susikūrėm tokią uždelsto veikimo bombą, jeigu tai yra uždelsto veikimo bomba? Visų pirmiausiai, šita institucija po truputį dabar tampa kaip ir atpirkimo ožiu dėl visokių problemų ir kad yra netvarkos, tai taip. Bet prisiminkime, kad didelį gabalą informacijos valdymo, komunikavimo, duomenų apdorojimo, komentavimo jau pernai pirmosios pandemijos pradžioj perėmė ne profesionalai, taip sakykime, turiu galvoje, kad tie ir biurokratai, ir žinių vadybos profesionalai, kurie užsiima tuo, tačiau politikai. Ir tokia jau yra sistema, kad mūsų valstybėje kol kas biurokratinė iniciatyva, jinai praktiškai neegzistuoja. Didelė dalis gerų labai valstybės tarnautojų ir biurokratų mielai lieka kalbančių politikų užnugaryje. Dabar turime tokią situaciją, kad besikeičiant valdžiomis ateina nauja vyriausybė, kuri iš karto deklaruoja, jog nepuls ten daryti didelių sprendimų, nepuola įkūrinėti pandemijos valdymo centrų, tarsi veikia pagal įstatymą. Natūraliai, kad pandemijos kilimo metu nėra viskas gerai, atsiranda poreikis duoti kažkam per galvą. Ir štai yra šitas centras. Aš išskirčiau šitos du dalykus. Tai yra
informacijos valdymas ir pats centro darbas. Kiek man yra tekę susidurti su valstybės institucijomis, tai patikėkite, normali, bet draugiškai žmogiška reforma veiklų, posėdžiavimo ir taip toliau ir taip toliau yra būtina. Ir ne vien šitam centre, daugelį institucijų nepamaišytų tai padaryti. Kitas reikalas, dabar informacinių sistemų kontrolė ir darbas valstybėje taip pat yra tarsi decentralizuotas arba centralizuotas, kai tai yra susijęs su pinigų srautų valdymu. Bet su atsakomybė, kai mes susidurėme, tai staiga atsakomybė atsako, turi prisimti kažkokią instituciją, kuri yra tik dalis tam tikro informacijos srautų valdymo grandinėje. Tai, žinot, paprastai tariant, visko gali būti, kad centro vadovas neatsipirks vien tik tai savo pavaduotojo atleidimu, nes tokia jau kartais būna politikos prigimtis, kad reikia aukos ant šitos politikos aukuro. Bet jeigu jis prabils iš esmės ir drąsiai apie tai, kame yra situacija, visko gali būti, kad jis net paskatins gerus pokyčius. Centro vadovo fenomeną, kaip jūs aiškintumėt, mes jo nematėm, tiesą sakant, labai ilgai. Dabar, na, išvydom jį ir jo tokius labai abstrakčius atsakymus apie situaciją. Nenoriu būti labai radikalus žmogaus atžvilgiu, kurio aš nepažįstu ir jo veiklos netyrinėjau, bet tiesiog primenu, kad daugelis valdiškų institucijų vadovų mielai būna kalbančių politikų šešėlyje. Ir kai jie gauna dėmesį, kuriam nėra pasiruošę, na, kartais visko būna ir visko atsitinka, bet tai visiškai nereiškia, kad tas žmogus yra blogas vadovas. Reikia labai, labai konkrečiai tyrinėti. Ir žmonių likimais negalima taškytis vienur į kairę į dešinę. Tačiau faktas, kad jo dabar komunikacija ryškiai demonstruoja, kad yra žmogus pasimetęs. Ir tas informacinis rautas, darbuotojų laiškas. Aš galvau, kad darbuotojų laiške, kurį jie išplatino berods praeitą savaitę, na, bus gerokai riebiau turinio, paaiškinant, kas kaip vyksta. O tai matosi, kad skubomis parašytas deklaratyvus laiškas. Dar galbūt reikėtų pasiaiškinti, ar tai savarankiškai ir savanoriškai gimęs tekstas, ar tai vis dėlto yra tam tikra gynyba. Bet kuriuo atveju, vadovui dabar gavus tokį dėmesį, aš siūlyčiau vis dėlto prisimti beveik 99% atsakomybę ir kalbėti iš esmės, neviniojant į vatą ir nebandant slėpti to, kas yra. Jeigu dalykai buvo iš pat pradžių perimti iš jo ir tai darė politikai, tegul jis tai ir įvardyja. Ir aš manau, kad adekvačiai kalbai bet koks ir dabartinės valdžios atstovas, bet koks žurnalistas bus pasiruošęs. Blogiau bus, jeigu tai bus neartikuliuota kalba. Na ir pabaigai, kadangi laikas jau visiškai senka, dar vienas institucinis fenomenas Lietuvoje, tai yra sviestas sviestuotas. Atrodo, kad viešojo erdvėje visi vartojantys informaciją supranta, kad tai lengvas absurdas, bet instituciniu lygmeniu Lietuvoje toks sprendimas, kai toks pavadinimas gaminio yra uždraudžiamas, štai ir įvyksta ir yra įmanomas. Ką tai sako? Nežinau, absurdą visada sunku komentuoti. Ir aš niekaip kitaip ir nevadinu šitos situacijos kaip absurdu. Ta prasme, jeigu mes prieš kelerius metus, o net ir daugiau, atsiprašau labai, mes jau gal koks dešimtmetis skatiname verslus būti kūrybiškiams, vartoti lietuvių kalbą kūrybiškai, bandyti ir produktus, ir įmonių pavadinimus sukurti taip, kad jie skambėtų įdomiai, patraukliai, taisyklingai. Ir staiga kažkas iš kažkur iššoka. Tai gerai, kad, nežinau, pasienio tarnyba nepradėjo dabar diktuoti pavadinimų, kurie yra galimi. Bet aš čia ir dedu tašką, žinokite, nes, kaip ir minėjau, absurdo labai sunku komentuoti, nes tada reikia pradėti kurti paralelinį absurdą.
tada galbūt mes suvoksime, kad kažkas čia yra ne taip. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės su Valstybinės vaistų kontrolės tarnybos prie sveikatos apsaugos ministerijos vadovu Gyčiu Andrulioniu. Su juo aptarsime vakcinos klausimą bei klausimą, ar Lietuva vakcinos negalėtų gauti daugiau nei gauna dabar. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena ir apie vakcinos tiekimą Lietuvai. Kalbame su Valstybinės vaistų kontrolės tarnybos vadovu Gyčiu Andrulioniu. Pone Andrulioni, gerą dieną. Labą dieną. Šiuo metu Lietuva pasiekė vakcinos įsigytos per Europos komisijos pirkimo mechanizmą. Kokius Jūs matote pranašumus ir trūkumus to mechanizmo? Na, pranašumas tai yra akivaizdus, kad visoms valstybėms, kurios priklauso Europos Sąjungai, vakcinos yra tiekiamos vienu metu pagal vieną sutartį, tai yra tikrai geromis sąlygomis, kurių mes kaip valstybė narė atskirai matyti tokių neišsiderėtume ir be to mes nesame patrauklus dėl savo rinkos dydžio farmacijos kompanijoms. Tai Lietuva iš šio mechanizmo tikrai išlošia daug, didžiosios valstybės, na, matyt, kažkiek pralošia. Faktiškai pagrindinis tas pralošimas yra laike, nes kai reikia suderinti 27 valstybių interesus perkant vakciną, tai faktas, kad tas užtrunka. Ar galėtų tas mechanizmas veikti taip, kad šalis pasiektų daugiau vakcinų, nei pasiekia dabar? Ar yra kažkokių tai galimų ir numatomų jo tobulinimų? Na, mechanizmas patys procesai jau eina į pabaigą. Iš pat pradžių reikėjo galvoti apie kažkokį kitokį, jeigu norėjome, bet jis buvo pakankamai efektyvus ir tai yra vienas iš sėkmingiausių Europos Sąjungos valstybių narių su bendradarbiavimo pavyzdžių, kadangi sudarinėjant sutartis, iš principo nebuvo aišku, kurio gamintojo ir kada ir kuri vakcina būtent bus registruota ir todėl buvo diversifikuojamos rizikos, sudaromos sutartys su kur kas daugiau gamintojų ir didesniam kiekiu negu valstybė reikia. Tai tas rizikas reikėjo suvaldyti, buvo labai dideli iššūkiai, dideli galvos skausmai, bet ta pavyko. Ir tie kiekiai, kuriuos valstybė sukontraktavo, jie stabiliai jau pasiekia valstybės narės. Ir čia, kaip sakiau, yra didžiulė sėkmė bendradarbiavimo prasme. Ką Lietuva dabar gali padaryti, kaip tiesiog Lietuva, kaip atskira šalis, tam, kad tų vakcinų būtų daugiau, kad tempai auktų tiekimo? Iš principo, sutartys jau yra sudarytos, 6 sutartys yra sudarytos, 2 artimiausių metų dar bus pasirašinėjamos, bus Lietuvos reikalingi sprendimai dėl tų vakcinų įsigijimo. Ir visose sutartyse yra numatyti labai aiškus grafikai, kaip Europos Sąjungai ta vakcina yra tiekiama. Tai be abejo, visi nori daugiau, visi nori greičiau, bet to padaryti dėja negalima, nes gamybos pajėgumai yra ženkliai mažesni negu yra paklausa. Kiek tuomet mes galime prognozuoti, jeigu galime prognozuoti vakcinų iki metų pabaigos, tarkime, turėsime Lietuvoje? Ne, čia vėlgi yra konfidenciali sutarčių informacija, bet aš tik galiu paminėti, kad su šiuo metu pildomais sandoriais, priiminėjimais, papildomais sprendimais, kurie ruošiami vyriausybė, tai mes šiuo metu kaip tik perženginėjame 8 milijonų vakcinų dozių kiekį, būtent Lietuvos rinkai. Tai tas kiekis tikrai yra pakankamas ir dabar didžiausias iššūkis yra dėti visas pastangas, kad jos atvažiuotų greičiau, pasiektų Lietuvos rinką. Kalbant apie greičius, kiekius, ar gali privati medicina kuo nors prisidėti? Kai turėsime pagal sutartis atvykstančias vakcinas, tai tuo metu matyt ta pagalba bus reikalinga, tačiau iš principo šiam momentui matyt, kad tos pagalbos nelabai galime tikėtis iš privačių įstaigų, kadangi pats mechanizmas jame taip nėra draudimo privačioms įstaigoms tarti su farmacijos kompanijoms ir tą vakciną pirkti, bet farmacijos kompanijos
šiuo metu mūsų žiniomis parduoda vakcinas būtent valstybėms ir atskiriems dariniams, tokiems kaip Europos Sąjunga, Azijoje ir atskiri tokie kolektyviniai dariniai. Ir iš esmės privatininkui nusipirkti vakciną arba yra neįmanoma, arba itin sudėtingai. Ir tokių pavyzdžių aš nežinau. Šiuo metu Europos Sąjungoje iš patvirtintų vakcinų turime BioNTech, Pfizer. Kada galima tikėtis kitų vakcinų patvirtinimo ir šito krepšelio praplėtimo? Taip, iš tikrųjų yra sutartys sudarytos su daugiau vakcinų kandidačių ir jų gamintojų. Šiandien yra sprendžiama bandoma pasiekti susitarimą dėl modernos registracijos. Ir eigoje yra dar dvi vakcinos, kurių testinė peržiūra dokumentų yra atliekama, o su visomis kitomis kompanijomis dirbama peržiūrint jų klinikinių tyrimų duomenis, kompanijos paviešina tam tikrus saugumo duomenis, jie yra iš karto nedelsiant peržiūrimi. Kitaip sakant, tas procesas vyksta neįprastai intensyviai, bet registracijos prasme taip, jūs teisus, vieną vakciną turime ir vienos patvirtinimo registracijos tikime šią savaitę. Vakcinų papildomų patvirtinimas tai būtų didelis lūžis tempo požiūriu, vakcinavimo tempo. Papildomos sutartys, taip, jos iš karto faktiškai aktyvuojamas logistikos visas mechanizmas. Ne paslaptis, kad gamintojai jau gamina net iki registracijos, tam atveju, jeigu būtų pritarta ir įvyktų registracija. Tik tie, kad tarkim pagal sutartį su farmacijos bendrovė Moderna, tai tie kiekiai, kurie tiekiami Europos Sąjungai, jie tikrai nėra dideli, tai esminių lūžių būtent šio gamintojo tiekimo vakcina artimiausiam savaitėm tikrai neduotų. Yra dar toks momentas, kad kiek aš žinau, turi kreiptis pats gamintojas tam, kad toji vakcina būtų registruota, ar Europos Sąjunga turi čia kokių nors įrankių tam, kad paspartintų gamintojus? Tai iš principo visose sutartyse, kurias Europos komisija aprobavo ir Lietuva, taip pat ir kitos šalys pasirašė su gamintojais, ten yra numatytos sąlygos. Yra numatytos sąlygos, kada gamintojas ruošiasi aplikuoti vakcinos registracijai, kokią paramą už tai jis iš Europos Sąjungos gauna, nes viena iš sąlygų viso šito mechanizmo buvo tai, kad Europos komisija finansiškai prisideda prie vakcinų vystymo ir tyrimų tam, kad ta registracija ateitų kur kas greičiau. Tai sutartiniai dalykai, jie yra fiksuoti ir yra labai aiškios, kaip sakyt, galutinės datos, iki kada kompanija turi pasikreipti dėl registracijos, iki kada numatoma registruoti. Ir faktas lygiai tas pats, kad kompanijų priversti tikrai niekas negali. Ir nors jau kalbama beveik metus laiko labai intensyviai apie vakcinas, bet tik gruodžio pirmą ir antrą dieną praėjusiu metu dvi kompanijos iš visų, kurios vysto, o šiai dienai vysto daugiau negu 250 kompanijų, tik dvi yra pasikreipę dėl vakcinos registracijos Europoje, tai būtent Europos vaisto agentūroje. O be to mechanizmo yra numatyti atvejai, kai valstybės narės gali priimti sprendimą siekiant apsaugoti visuomenės sveikatą, ypatingais atvejais leisti tiekti rinkai neregistruotą vakciną, neregistruotus vaistus. Ir ką matome Britanijoje, tai Britai tą ir tuo ir pasinaudojo, tai yra AstraZeneca ir Pfizeris. Jungtinėje karalystėje nebuvo registruotos, bet buvo leista tiekti anksčiau tam, kad išlošti laiko. Sveikatos apsaugos viceministrė Živilė Simonaitytė užsiminė apie tai, kad Lietuva gali svarstyti, ar pati viena patvirtintų AstraZeneca vakciną. Kokios Lietuvos galimybės šiame fronte? Tai čia yra keletas aspektų. Šiuo metu pasaulyje klinikinių tyrimų, pažengusių klinikinių tyrimų stadijoje yra daugiau negu 60 vakcinų. Tai iš principo, bet kurią iš tų vakcinų Lietuva galėtų ieškoti vieną ar kitą mechanizmą, kad įvežti į Lietuvą ir pradėti naudoti. Bet tai susiję su sprendimų priėmimu, tai susiję su atsakomybe. Ir aš atkreipsiu dėmesį, kad duomenų daugeliu atveju apie vystomą produktą, apie vakciną mes turime labai mažai.
O jeigu kalbame apie Europos Sąjungos perkamas vakcinas, tai kol vyksta pirkimas, derybiniai procesai su tomis jau pasirašytomis sutartimis, tai tol galioja valstybės įsipareigojimas nekonkuruoti ir atskirai nesiderėti. Tai jeigu būtų toks Lietuvoje priimtas sprendimas, tai iš tikrųjų būtų galima kalbėti su gamintoju, galbūt tas Lietuvai numatytas išpirkti dozės būtų galima įvežti tiesiog anksčiau. Bet faktas, kad pats užtikrinčiausias ir toks kokybės požiūriu leidžiantis tikrai neabejoti sprendimas būtų laukti Europos vaistų agentūros registracijos ir absoliuti dauguma valstybių to sprendimo ir laukia. Savarankiškai jokių sprendimų nepriiminėja. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena. Pratęsime visiškai netrukus ir sveikatos ekspertų tarybos poziciją išgirsime iš karto po labai trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Šiandien prezidentūroje rinkosi sveikatos ekspertų taryba ir ten jau būta optimistiškesnių nuotaikų dėl pandemijos vystymosi ir galimybės, kad jos pikas jau paliktas praeityje. Pasiklausykime Mindaugo Stankūno, Aurelijos Žvirblienės ir Kestučio Petrikonio iš sveikatos ekspertų tarybos minčių. Mes labai dažnai šitose konferencijose pristatydavom tokią neigiamą informaciją, sakym, na, nes tikrai buvo situacija labai sudėtinga, jinai tokia ir išlieka. Tačiau na, mes kiekvieną dieną matome vis daugiau viltingų tokių ženklų, kad galbūt jau patys blogiausi laikai yra praeity. Tik tai labai noriu pabrėžti, kad mes padarytume pačią didžiausią klaidą, jeigu na, tuos, sakykime, labai mažus, silpnus teigiamus ženklus palaikytume, kad tai yra mūsų pergalė ir kad mes galime jau na, tikrai skelbti, kad iš tikrųjų įveikėme šitą virusą ir, sakykime, na, mūsų situacija jinai tikrai stabiliai gerėja. Kas buvo paminėta ir dar kartą noriu pakartoti, kad daugelis tų skaičių, kurie yra dabar aptarinėjami viešoje erdvėje, kuriuos ir, sakykime, mes pristatėme prezidentui ir tos visos skaidruolės, kaip jau yra įprasta, bus pasidalintos su jumis ir su visuomenė, tai tikrai reikėtų na, vertinti, kad tai jo jisai yra tikrai nemažai to, mes kaip vadiname tokio epidemiologinio triukšmo. Bet vis dėlto aš noriu trumpai pristatyti pačius galbūt svarbiausius, įdomiausius dalykus ir po to, jeigu jūs turėsite klausimų, aš mielai juos atsakysiu. Na, pirmiausias dalykas, ką mes turėtume paminėti, tai iš tikrųjų tikrai karantino priemonės stipriai sumažino Lietuvos gyventojų mobilumą. Ir šią naktį Google kompanija tiesiog paskelbė savo atnaujintas mobilumo ataskaitas, kuriuose atsispindi Lietuvos gyventojų mobilumas. Ir mes matome, kad tos tokios geros tendencijos, kurios buvo stebėtos kalėdų laikotarpį, jos išliko ir naujųjų metų. Tom dienom, tai yra sausio 1, gruodžio 31 dieną ir tas tokia vėl, na, tai yra toks vienas iš tų tokių teigiamų ženklų, kuris parodo, kad mūsų, kaip pasakyti, situacija negali gerėti. Antras teigiamas dalykas, tai yra, ką irgi mes matome, tik tai, na, dar labai reikia tą labai ypatingą atsargį vertinti, tai yra naujų atvejų skaičius ir šiandien tikriausiai, na, girdėjote, yra paskelbta apie 2700 naujų atvejų, bet aišku, tai yra didelis skaičius, ką ir gerbiamas patarėjas paminėjo, tai yra vis dėlto labai didelis skaičiai, bet iš tikrųjų mes matome, kad tikriausiai jau tų, kai, na, sakykime, buvom arti prie 4000, na, tikriausiai tokio skaičiaus jau tikėkime, nepamatysime. Mes taipogi skaičiuojame jau kurį laiką R-efektyvųjį, jisai yra R-efektyvų rodiklį, kuris parodo viruso plitimo tą greitį, tai vėl jau jisai pasiekė tą ribą žemiau kaip vieneto. Tas lygtai irgi siunčia signalą, kad viruso plitimo greitis jis yra
apmažėjęs ir jisai iš tikrųjų ta pandemija turėtų mažėti, bet dar kartą noriu pakartoti, kad tikslesnius skaičius, aiškesnės žinutės mes galėsime generuoti po savaitės, tai yra, sakymo, kitą, maždaug galbūt trečiąjį, mes galėsime drąsiau ir aiškiau pasakyti, kokia yra reali situacija. Aš norėčiau trumpai pristatyti, kokie klausimai buvo apsvarstyti dėl testavimo. Tai kaip jau ir užsiminė prezidento patarėjas, vienas iš tų klausimų buvo dėl laboratorinių tyrimų kokybės. Ir kaip žinia, dabar pagrindinis testavimo metodas, kuris yra naudojamas diagnostikai šitos koronavirusinės infekcijos, yra molekuliniai tyrimai. Ir labai išsiplėtus toms tyrimo apimtims, tikrai aktualus klausimas yra, kaip tos metodus, kaip tie metodai turi būti standartizuojami, kad tos procedūros turi atitikti ir tarptautinius reikalavimus. Ir konkrečiai buvo pateikti pasiūlymai, kaip tai turėtų būti atliekama. Pavyzdžiui, kad ir reagentai, kurie perkami ir kurių patvirtinta kokybė, kad nebūtų tai kažkoks pasirinkimas labai įvairių reagentų, o būtent, kad būtų didesniais kiekiais užperkami tie kokybiški reagentai. Ir taip pat, kad turi būti tam tikra tokia verifikavimo, validavimo sistema, kad tos laboratorijos, kurios testuoja, kad turėtų būti to testų kokybės, tiesiog atliekama tokia nepriklausoma ekspertizė. Tai yra pateikti konkretus pasiūlymai, kokios priemonės šitos rytyje turėtų būti gyvendintos. Taip pat dar palėtėm tokius tris klausimus, kurie jau buvo pristatyti ankstesnėse sveikatos ekspertų tarybos posėdžiuose. Tai vienas prisimintas klausimas dėl greitųjų antigenų testų ir tikrai yra visuotinai jau pripažįstama, kaip yra reikalingi tie greitieji testai, bet dėja tokia situacija, kad dėl tam tikrų formalių priežasčių tų testų įsigijimas vis dar neįvyko, bet tikrai yra supratimas visuotinis, kad tų antigeno testų įsigijimas labai pagerintų testavimo situaciją. Antras klausimas tai buvo dėl viruso genomo tyrimų, kuriuos mes irgi jau anksčiau siūlėm, kad tai turėtų būti pradėta. Ir dabartinė situacija, kaip plinta nauji viruso variantai, tiek iš Jungtinės karalystės yra grėsmė, kad jie gali būti atkeliavę, tiek ir iš Pietų Afrikos Respublikos, kur tikrai jau ir PSO įvardėja kaip tokią potencialią grėsmę. Tai labai yra svarbu, norint susekti tuos variantus ir nepraleisti momento, kada jie pakliuvo jau į Lietuvą, ir sekti tą plitimo kelią. Yra nepaprastai svarbu atlikti viruso pilno genomo tyrimus. Ir kol kas dėja tie tyrimai yra atliekami tik tai tokie pavieniai mokslininkų iniciatyva, bet tai turi būti atliekama tikrai valstybės mastu, turi būti tam strategija ir turi būti nuolatinis finansavimas. Tai čia aš tik galėčiau pridurti, kad iš tikrųjų ir vyriausybės ekspertų grupė tą klausimą tikrai kelia ir tam tikri jau atsiranda ir veiksmai, ir mokslininkai, kurie atlieka tos tyrimus, be abejo, visi supranta tą reikalingumą ir bendradarbiavimas vyksta, tik tai tiek, kad tai turėtų būti tikrai valstybės mastu atliekama. Ir trečias klausimas tai buvo dėl serologinių tyrimo tikslingumo, todėl kad šitaip išsiplėtus infekcijai Lietuvoj tikrai žinom nemažai atvejų, kai žmonės praserga ir, pavyzdžiui, jeigu vienas šeimos narys užsikrėtė, tai nebūtinai kiti šeimos nariai eina išsitirti molekuliniais metodais, net ir jeigu jaučia simptomus, turbūt kiekvienas savo aplinkoje tokių atvejų žinom. Ir būtent serologiniai testai, kurie parodytų persirgimą, kurie parodytų buvusią infekciją, jie šitoj situacijoje būtų nepaprastai naudingi. Mes suregistravom visas pagrindinės mūsų tarybos pateiktas rekomendacijas, kurios apėmė ir prognozavimą, duomenų rinkimą, ir testavimą, ir informavimą, ir asmens sveikatos priežiūros įstaigų veiklą. Tai viso į sąrašą papuolė 23 rekomendacijos, kurias mes pagal jų įgyvendinimą suskirstėm ir
nuspalvinom žalia, geltona ir raudona spalva, tai noriu pasakyti, kad vėlgi tiek žalių, tiek raudonų spalvų, tai yra visiškai pilnai įgyvendintų, tiek pradėtų įgyvendinti, rekomendacijų skaičius beveik sutapo. Kitos mūsų rekomendacijos didesnių ar mažesnių mastų pradėtos įgyvendinti. Vėlgi mes pasakėm ir esminius dalykus, kur iš tikrųjų reikėtų sparčiau progresuoti, dėl to, kad vėlgi mūsų taryba veikia pereinamų laikotarpį, mes dirbam ir su buvusia vyriausybė ir ministerija, tiek dabar esančiai, vėlgi dabartinė ministerija ir vyriausybė negali visų mūsų rekomendacijų, kurios galbūt net neįvykdytos arba mažai gyvenintos, pilnumoj peržiūrėti, tačiau vėlgi tai yra procesas ir vėlgi mes pasakėm, kurios sritis yra svarbiausias ir pasakėm, kur mūsų taryba, kaip buvo minėta, tes toliau savo veiklą, kurias vietas akcentuos, tai viena iš jų, aišku, svarbių vietų, tai sveikatos priežiūros paslaugų testinumo, kolateralinės pažaidos sumažinimas ir vėlgi, kadangi žinom jau ir moksliniai duomenys, ir mūsų stebėsena rodo, kad vėlgi ir persirgę pacientai turi dalis jų bent 10% turi vadinamą ilgąjį COVID-ą, ilgalaikius simptomus ir vėlgi tai atsispindės ir tolimesnėse veiklose ir mūsų taryba to įsitikti dirbs ir teiks rekomendacijas, kaip išeiti iš situacijos, iš pandemijos ir vėlgi jau dabar matom, kad finansavimo ir visų paslaugų užtikrinimo ir tai, kas dabar nepadaryta ir kas turės būti padaryta ir dėl COVID atsirandančių problemų, nemažiau 25%. Tai iš tikrųjų apie tai reikės diskutuoti ir vėlgi sutelkti pastangas ir vėlgi, jeigu funkcionuos tos kelios tarybos, tai greičiausiai reiks koordinuoti ir vėlgi tikrai jokių būdų nepersidengti veiklomis, tačiau recenzuoti ar galbūt ir ieškoti tų sprendimų skirtingose grupėse. Sveikatos ekspertų taryba savo darbą tęs orientuodamas į ilgalaikius prioritetus ir rinksis kas dvi savaitės savo esminę funkciją, pereinamąją funkciją vykdyti. Ji baigė, taip vakar sakė sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys, o šiandien laidoje Nauja diena jau tiek, susitiksime rytoj 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.